Cari fratelli e sorelle, il mio pensiero va in questo momento alle popolazioni asiatiche. Brangiai broliai ir seserys, šią akimirką mano mintyse Azijos šalių, ypač Filipinų ir Kinijos liaudies respublikos gyventojai, kenčiantys nuo potvynių, o taip pat žmonės šiaurės vakarų Irane, ištiktame smarkaus žemės drebėjimo. Nuo šių nelaimių daug žmonių žuvo ir buvo sužeisti, tūkstančiai neteko pastogės, padaryta daug žalos. Raginu visus kartu su manimi melstis už šių stichinių nelaimių aukas ir visus nukentėjusius. Te nepristinga mūsų solidarumo ir pagalbos šitiems kenčiantiems broliams. Non manchi a questi fratelli la nostra solidarietà e il nostro sostegno.